Taip, nu bandom. Įdomus, viskas veikia. Taip, lyg tai live, lyg tai gyvai. Vienas, vienas. Aha, yra garsas. Bent jau įsivaizduoju, kad yra. Taigi, sveiki bičiuliai, sveikinu su penktadieniu, su 13 penktadienio. Ir kai kas teigia, kad beveik pilnatis, nežinau, aš tokiais dalykais nesidomiu, nelabai tikiu, vat, kad ta pilnatis mus kažkaip jau taip stipriai veikia, vat, bet jau kas tikite, tai vat, žinokit, kad šiandien tokie jau visai tokie, viskas ok, aha, taip, ok, malonu girdėti. Tai va, tai mes artėjam prie vasaros ir jau šioks toks pasikeitimas nusimato, tai yra matyti iš penktadienio keisime laikai kokią nors kitą darbo dieną, gal tai bus ketvirtadienis, kuomet galėsim pabendrauti. Kol kas dar tai yra negalutinis sprendimas, va, galbūt ir penktadienį, tiesiog bus galbūt kitokia lokacija bus. Kitaip atrodys viskas, tačiau bent jau ir toks dalykas įmanomas, kad tai gali mūsų bendravimas toksai ramus, ilgas gali būti ir perkeltas. Taigi, gyvensim šiandien kol kas pagal seną schemą, tai yra be abejo, vis dėlto pirma yra aktualiausi įvykiai iš Ukrainos, nes vėl teko grįžti prie Ukrainos, nes nu, tikrai naujienų daug ir be naujienų iš fronto linijos, tai mes gal ir negalėsim toliau šnekėti apie naujienas aplink Ukrainą. Jos yra be galo įdomios ir aš tarkim dabar vat, papasakosiu apie dalyką, kurio mūsų oficiozai apskritai nepastebėjo. Vat visai nepastebėjo, nes jeigu jie jį pastebėtų, tai aišku, daug kam net ir iš mūsų, sakykime, tokios publikos labai tos proeuropietiškos, kaip jie save vadina, nors iš tikrųjų taip nėra. Aišku, ir tai publikai kiltų labai daug klausimų ir tie klausimai ne visuomet būtų labai ir labai malonus. Nu ir taip ir nukeliausim prie kolaborantų. Nu ir jeigu bus noras ir bus laiko, tai aišku, mes galėsim pabendrauti gyvai ten jau kaip, kol jūs manęs nepaleisit, tiek aš čia ir sėdėsiu, nebent jau technika neatlaikys. Taigi, be abejo, pagrindinis įvykis jau paskutinių dienų jau kelių ir galbūt net ir savaitės įvykis, tai yra be abejo reikalai Ukrainoje, kurie klostosi prie Charkovo. Tai yra pagrinde į šiaurę nuo Charkovo ir į rytus nuo Charkovo. Kas vyksta? O vyksta labai įdomus dalykas, ukrainiečiai stumia interventus link Rusijos sienos. Ir ne šiaip stumia link Rusijos sienos, tačiau interventai, vėlgi čia reikia aišku suprast, kad vieni kalba, kad bėga, kiti kalba, kad atsitraukia, bet reikia suprast, kad aišku tas pasitraukimas tikrai nebuvo planuotas. Ir čia yra vienas labai įdomus niuansas. Aišku, siena tai yra tik tai šiuo metu, kai vyksta karas, tai yra tokia riba sąlyginė. Buvo tokių kalbų, kad ukrainiečiai galbūt net ir nesustos ir keliaus toliau. Tačiau pagal visus požymius, kurie dabar yra ir signalus iš už Ukrainos jau ribų, vienas iš tokių beje signalų buvo tas, kad amerikiečių žvalgyba oficialiai pareiškia, kad ukrainiečiam neduos medžiagos apie karinius objektus esančius Rusijos teritorijoje ir tarp kitko dar vienas labai įdomus niuansas apie aukštų Rusijos karo pareigūnų buvimo vietą, net jeigu tai jie yra pavyzdžiui Ukrainos teritorijoje. Nu, dėl pirmo dalyko, ko gero, aiškumas yra didesnis, nes amerikiečiai nelabai irgi norėtų, kad ukrainiečiai žengtų į Rusijos teritoriją, taip suteiktų Putinui dingsti jau paskelbti tikrų tikriausią karą. A vat dėl antro dalyko daug kas nustebo, bet aš manyčiau, kad nėra ko stebėtis, nes mes puikiai matom, kad amerikiečių žvalgyba,
Šiaip vakarų žvalgybos visos pakankamai informuotos, bet amerikiečių žvalgyba yra informuota ir nekartą tai įrodė, informuota pakankamai gerai, daug geriau, negu tai galėtų padaryti, panaudoja vien techninės priemonės. Taigi, čia galima, aišku, tai pasakyti, kas čia galėtų paneigti, va, tačiau kalbėkim tiesiai šviesiai, yra labai didelė tikimybė, kad tarp Rusijos aukšto rango kariškių, tame tarp ir kariškių esančių dirbančių generalinėme štabe, yra žmonių, kurie teikia Jungtinėm Amerikos valstijom informaciją. Tai dabar grįžkim vėlgi prie Charkovo. Be to, kad judama link sienos, yra dar vienas labai įdomus niuansas. O tas niuansas yra pas mus šiaurės rytose. Aš dabar va šiek tiek išdidinsiu žemėlapį. Ir ten yra toksai miestelis. Jeigu jūs matot, yra Vavčiansk. Tai yra šiaurės rytai. Ir miestelis šitas yra įdomus tuo, kad per jį eina geležinkelis. Būtent geležinkelis, vienas iš dviejų geležinkelių, kuris jungia Rusija, tai Rusijos ta teritorija, su daugiau į pietus, tai yra pirmiausiai Iziumo, daliniais, kariniais daliniais. Ir beje, jungia Belgorodą, tai yra miestą, kur vyksta visi papildymai ir visų ešalonų formavimas. Tai vat dabar iki Vavčiansko skirtingais duomenimis yra nuo 15 iki 20 km. Tai yra, šitas jau miestas ir tuo pačiu geležinkelio mazgas, dabar gali būti apšaudomas, puikiai apšaudomas, net ir fronto artilerija. Va. Dabar, kaip taip galėjo atsitikti, kad interventai, aš ilgiau laikau žemėlapius, ne šiaip savo, nes aš turėjau jau kelis kartus teisintis, kad žmonės tikrai nepamato. Tai aš dabar tikrai laikysiu, kad jūs matytumėte tos žemėlapius, nes aš jau bart gaunu už tai. Tai vat, kaip taip atsitiko? Atsitiko labai paprastai, rusam pritrūko pajėgumų. Jie pajėgų neturi pakankamai, kad suformuot tos kovinius kumščius Donbase ir dar laikyt va šitą va placdarmą. Kas, jau tai irgi mes nekartą kalbėjom ir duomenys pasitvirtina kiekvieną kartą, kas pagrindė laiko, galima sakyti, frontą būtent prie Charkovo. O čia yra piratinių respublikų Donbaso ir Lugansko piratinių respublikų daliniai. Ir šiandien kaip tik pasirodė video, aš tarp kitko seku visus įmanomus šaltinius ir video yra ne ukrainiečių, kaip būtų galima pagalvoti, o būtent Lugansko gyventojo, kuris vat irgi pateko į šitą visą mėsmalį. Ir labai įdomus video, aš jau dėja negaliu parodyti, bet jūs jį tikrai surasit, YouTube'e jis yra, jeigu aš čia parodysiu, tai paskui su monetizacijom ir YouTube'u reikės aiškintis, nenoriu, ir dar autorinės mus dar prikerks. Tai vat galiu pasakyti, kad jau kelios dienos prie Rusijos sienos stovi ir laukia, kad juos įleistų būtent kariškiai, ten tie liaudės milicininkai iš piratinių respublikų. Kol kas jų nieks neįleidžia ir jie rašo video, kaip čia pasakykit ten Rusijos vadovybei, kad mūsų įleistų, nes mes apdaužyti, mums reikia irgi susitvarkyti, persigrupuot, kaip sakoma, bet jų nieks neįleidžia. Taigi, tai irgi labai daug ką parodo, pirmiausiai parodo požiūrį į savo tuos sąjungininkus, jeigu galima taip vadinti. Nes visas iš tikrųjų veiksmas dabar, tai aišku, vyksta Donbase, aš tai rytų Ukrainoje, aš tai tiesą sakant, jau galėčiau naudoti žemėlapį, kuris būtų 2-3 savaičių senumo. Ir aš labai nesuklyščiau, pasikeitimų esminių nėra. Tačiau, kaip minėjau, jeigu ukrainiečiam pavyks atkirsti Vavčianską, tai smogiamoji grupuotė esanti prie Iziumo, tai yra nedaug nemažai
20-25 tūkstančiai atsidurs, jei ne blokadui, be abejo ne blokadui, tačiau jos tiekimas jai labai ir labai stipriai sutriks. Aš dar kartą norėčiau parodyti, kas tas Iziumas, nes vėlgi man labai gaila, kad apskritai, pavyzdžiui, mūsų didžioji spauda apskritai vengia rodyti va tokius va dalykus. Va dabar pasižiūrėkit. Tai yra stambesnis jau žemėlapis, jis jau daugiau, sakykime, informatyvus yra. Ir va tas Iziumas, tai yra va tas taškas per vidurį jūsų ekrano, kuris supa iš abiejų pusių miškų masyvai. Tai yra siauras kelias. Jis yra vienintelis tinkamas stambiai, sunkiai technikai keliauti. Reikia suprast, kad jeigu šitas kelias bus atkirstas, rusų grupuotė laukia, na jeigu ne katastrofa, tai labai ir labai didelės problemos. Čia tarp kitko, šitas žemėlapis dar beje įdomus tom, kad labai parodyti gerai pozicijos abiejų pusių ir net vat puolimo kryptis. Tai vat, jeigu pažiūrėsim į puolimus, kuriuos vykdo, tai daugiausiai dėmesio yra skiriama vis dėlto atkirtimui kitos vietos, tai yra tas mažasis katilas, apie kurį mes gal prieš, o doktų dievė jau prieš mėnesį gal kalbėjome, ne? Ir kad tas katilas įvyktų, tai yra, vėlgi, tai yra būtų Severodonecko miestas ir Lisičianskas. Jeigu primenu, jeigu kas, tai yra miestai, kurie yra kiekvienas didesnis už Šiaulius, tai yra nemaži miestai. Ir juos pult tiesiogiai, nors rusai tai bando daryti, aišku, labai ir labai sunku. Taigi, vyksta kitoj vietoj. Bandoma, jeigu fronto linija iš šiaurės, tai yra palei upę Sieverskį Donetsk. Ir dabar bandoma visaip statyti tos tiltus laikinus, būtent į Sieversko miestelį ir į Belohorivkos. O tai aš dar stambiau duosiu jums va šitą va vaizdą, tiesiog jis bus tada dar geriau matomas. Va, čia dar stambiau yra vaizdas ir kaip matot, fronto linija yra palei upę. Tarp kitko ten susiformavo eilinė, kaip jau pradėjo vadinti Černobajevkomis, tai yra vietos, kur interventai meta savo pajėgas, ukrainiečiai jas ten naikina labai sėkmingai, tokių vietų jau daugiau, nu, bet tos Černobajevkos, tai žinomas, tai yra Chersono oro uosto. Dabar mes jau žinom, kad Gyvačių sala tapo tokia Černobajevka ir ten vat irgi prie Severnyj Donetsk upės, Sieverskyj Donetsk, ten yra irgi tokia vieta, kur jau rusai yra praradę ne po vieną dešimtį tankų. Nu ir kiek gyvosios jėgos, tai mes galim tik tai spėliot. Pagal visus požymius, kiek jau, sakykim, tu viešuoju erdvėj galima pamatyti, tai iš tikrųjų gali taip atsitikt, kad planas Putino, jeigu toksai planas, aišku, egzistuoja, gali dabar susivesti tik tai į Lugansko, Severodonetskas, tai čia yra dar Lugansko skrytis, tarp kitko net ne Donetsko, Lugansko ir galbūt dar dalies Donetsko skryties užėmimą. Ir viskas, nes kaip minėjau, mes vėlgi galim sugrįžt iki Iziumo, tai vat Iziumo padėtis šiai sekundė atrodo štai taip, kur niekas niekur nejuda, vat ir iš šiaurės, vėlgi sugrįžkim, kad jau tikrai vat visi įsidėmėtumėt, iš šiaurės va šita va įdomi vieta, kuri gali grėst apskritai dalinių atkirtimų pietuose esančių
rūsų pajėgų. Taigi, tokia situacija. Dabar, jeigu mes pažvelgsime į pietus, nežinau, ar mums reikia žiūrėti žemėlapį, nes ten tikrai nieko iš tikrųjų neįvyko, tai yra neįvyko visiškai. Bandymai į Kryvyj Rih pult nevyksta, Nikolajevo link, aišku, atitinkamai nieko nevyksta, paskutinės naujienos liktai vėl interventai, liktai vėl bandė įsitvirtinti Gyvačių saloj, jau ne pirmą kartą, ne antrą, ko gero, ne dešimtą, bet nieko gero jiems ten irgi nesiseka, dėl ko į tą salą tokia yra svarbi, mes jau kalbėjom. Vat, ir ko gero mes ties pietų kryptimi, ko gero mes galėsim jau, nu, Gyvačių sala iš viso anekdotų jau tu irgi taps, kaip ir ta Černabajevka. Vat, aišku, kas girdėt būtent iš okupuotų teritorijų, tai naujienos nėra geros, be abejo. Vat, įtvirtinamas okupacinis režimas. Įdomu tai, kad tokios imitacijos referendumo nepavyksta surengti. Kodėl nepavyksta, mes kaip kolaborantų šnekėsim, tai ko gero iš karto ir suprasit, kodėl nepavyksta, yra bandymas pavienių tokių entuziastų kviest Rusiją prijungtą Chersono sritį. Ir kas yra įdomu, kad net ir iš Kremliaus reakcija yra tokia, kad tokių planų nėra, jeigu oficialiai tai pareiškima, tai yra, nu, maždaug atsakymas, gerbėmėjai, jūs ten apsiraminkit. Kodėl taip? Nu, tai irgi visiškai akivaizdu, kad teritorijos prijungimas, tai aišku, labai pablogintų, pablogintų Rusijos derybinės pozicijas, jeigu Rusija nutartų vėlgi tokias derybas rengti. O dėl derybų be abejo atsirado norinčių tas derybas paskatinti. Ir ko gero, jūs puikiai suprantat, kas tie norintis, bet aišku, ko gero, ne iki galo, aš pas ne iki galo supratau, iš kur tas aktyvumas. Nors, aišku, net ir prieš karą buvo aišku, kad dvi valstybės, tai yra mūsų mylima ašis Berlynas ir Paryžius, tai buvo dvi valstybės, kurios ir prieš karą spaudė Ukrainą, vat, kad jį dalį teritorijų atiduotų mainais už taiką. Taip, dabar aš dovanokit turiu, seniai nebuvo pas mus botų, trolių, tai vat mes vieną dabar tik pašalinsim ir viskas, ir bus ramu. Nereikia bartis, tiesiog aš ištrinu ir viskas. Tai vat, taigi, Įdomiausiai dalis atrodo pas mus šiandien taip. Makronas ir Šolcas susitiko. Mažo to, kad susitiko, dar padarė bendrus pareiškimus. Aš tiesą sakant, turėjau tokį atsargų entuziazmą, kad Makronas ten laimėjęs rinkimus, parodys daugiau solidarumo Ukrainoje, ne? Ir buvo tokia mintis, ir tarp kitko mūsų oficiozai tai švestai teigia, kaip, nežinau, kaip šventą tiesą, nors aš, pavyzdžiui, tai nelabai tuo tikėjau, kad Makronas ten vengia kalbėti blogai apie Putiną tik dėl to, kad neduot Le Pen papildomų taškų. Nieko panašaus. Panašu, Makronas ne tik, kaip jau dabar viešai paplyto posakis tenkina Putiną liežuviu, tačiau panašu nesiruošė visiškai atsisakyti dar savo planų, kurios jis jau buvo paskelbęs dar 19-18 metais, kuomet jisai kalbėjo, 19, kuomet jisai kalbėjo, kad NATO jau žlugęs, kuomet kalbėjo, kad reikia ten didelės Europos, neatsisakė planų paversti Europos Sąjungą, jeigu ne Makrono stanų kokiu nors, tai bent jau Makrono Šolco stanų. Kas atsitiko? Jau paskelbti planai, kaip minėjau, buvo susitikimas Makrono ir Šolco, net ir karinė ceremonija buvo Makronui surengta. Vat. Makrono planas po
su vokiečiais kartu po birželio rinkimų Prancūzijoje, dar tokie įvyks parlamentų, surengti pirmiausia, aišku, jų užsienio reikalų ministrų ir ministerijų, tai yra plačias konsultacijas, paskui paruošti konferenciją, kur bus pakeista Europos Sąjungos sutartis, brangiai. O taip. Nu, ta prasme, bus pasiūlyta ją pakeisti. Kam to reikia? Makron atsakė, aiškiai, čia bus citata, kam ta konferencija bus naudojama. Naudoti konferencijos rezultatus kaip konstitucinį momentą Europos Sąjungai, kuris turi atvesti į tolimesnį Europos vystimąsi federacinės Europos valstybės link. O čia yra Macron, vat, šviežiai iškeptas pranešimas, vat, tai jis sako. Vat. Aišku, vėlgi tai buvo konferencija spaudos, oponavo kažkiek Šolcas, nes jis galbūt ir būtų sutikęs, nes Vokietijos be sutartys koalicinė valdančių irgi numato stiprinti Europą iki federacijos, yra toks dalykas. Bet Šolco kitos problemos paskui papasakosiu, kokios dabar gali prislėgt. Šolcas, aišku, pasakė, kad Europą galima padaryti efektyvesnę, iš karto nepuolant keisti sutartį. Nu, aišku, už iš karto ačiū, aišku. Ir jis pasakė, kad dabar kol kas svarbu priimti sprendimą dėl Europos Sąjungos užsienio politikos sprendimus priiminėti balsų daugumą. Vat. Ir, aišku, Makronas irgi su tuo pilnai sutinka. Nu, jūs įsivaizduokit, gerai, dabar mes turim atvejį Ukrainoje. Jis tai yra pakankamai aiškus, kokie gali būti balsų dauguma. Nors aš, pavyzdžiui, dėl šitų dviejų, tai yra Prancūzijos ir Vokietijos, aš nesu tikras. Toli gražu, kaip jie būtų pasielgę, jeigu nebūtų tokio milžiniško tarptautinio ir vidinio spaudimo savo šalyse. Aš nesu tikras ir dar be to grėsmės, kad jie lieka už bortą, jie tai jaučia. Net Europos rėmose jie jau jaučia tokią baimę likt jau ne kažkokiais tai gegemonais viską valdančiais, o vis dėlto šiek tiek pasislinkt, mes tai matom. Vat. Bet jeigu, pavyzdžiui, klausimas bus daug slidesnis ir įsivaizduokit balsavimą, daugumos balsavimą sąjungui, kur ir diriguoja ašis Berlynas ir Paryžius. Aš tai, pavyzdžiui, net ir įsivaizduoju, kaip mūsiškiai balsuos, aišku, mūsiškiai negali, jie ir balsuos visą laiką, taip kaip bus nurodyta iš stipriųjų. Tai vat, o dabar įdomioji dalis, gerbėmėjai. Vat klausimas, o ką daryt su tom valstybėmis, ne žmonėmis, valstybėmis, kurios prieštarauja? Nes yra valstybės, kurios iš karto pasakė, kad ne, gerbėmėjai, mes prieštaraujam, tai yra Rytų Europoje, aišku, Skandinavijai, kurios pasakė, mes prieštaraujam sutarties keitimui, mes prieštaraujam ėjimui į federacinę valstybę. Vėlgi, jeigu karo nebūtų, nežinia, būtų tokie balsai. Ką pasakė tai Makronas? Aš gerai žinau apie daugia greitės Europos nugastavimus. Žinau. Bet ką reikia daryti? Kad skeptiškos ar neapsisprendusios valstybės neturi lėtinti Europos, nes tai leis mūsų Europai pareikšti apie save kaip apie jėgą. Gerbėmėjai, kaip jums tokia retorika patinka? Vat toksai, vat mes vis kalbėjom, kad Rusija gyvena, kaip karą pradėjo ten 19 amžiui pagal tai, kaip jie elgėsi, ar 20-am. O ką aš dabar matau čia, ką sako Makronas, tai irgi yra 20, geriausių atveju 20 amžiaus pradžia. O gal net ir aliuzijos, nežinau, į kokius 33 metus Vokietijui. Ar aliuzijas į
kolonijinę praeitį savo. Mes matom lyderį, nes jau nekartą kalbėjom apie Putiną, kad Putinas pasijautė galingesnis, negu jis yra iš tikrųjų ir kuo tai baigėsi, mes matom. Mes matom dar vieną lyderį, kuris pasijautė Napoleonu Bonapartu. Ir nieko gero iš šito nelaukti. Ir aš tiesą sakant, dėja galiu spėti, kad mes čia turim padėkoti, nu, tai padarysi Putinui, kad jis pradėjo karą, nes jeigu jis būtų nepradėjęs, artimiausių metų mes patys to nepastebėję, atsidurtume labai centralizuotoje sąjungoje, kurią būtų galima ir sąjūzų pavadinti. Tai va. Aišku, aš dėl padėkos Putinui ironizuoju, tačiau faktas lieka faktu, kad tokie planai buvo. Nu, ir tiesą sakant, aš taip pasakiau, kad Makronas tenkina Putiną liežuviu, nu, tai čia ne aš sugalvojau, čia jau gan plačiai tas juokelis jau pasklydo, bet šiandien ponas Šolcas irgi prisijungė prie šito tokio politinio anilingo. Ir kaip yra pranešama oficialiai, be abejo oficialiai yra pranešama, tai jis 75 minutės kalbėjo su Putinu, be abejo oficiali versija, jis reikalavo paskelbti paliaubas. Paskelbti paliaubas. Vat, nežinau, ar reikia tiek laiko, įrodinėti, kad laikas nustot šaudyt, nežinau. Tačiau dar vienas dalykas, vat vėlgi jau Zelenskio, čia visos šviežios naujienos iš mūsų, apie mūsų mėgstamą ašį Berlynas Paryžius. Šviežios naujienos. Zelenskio ofiso jau išėjo informacija, kad pasirodo, Makronas siūlė ukrainiečiam paukoti dalį teritorijos, kad Putinas galėtų išeiti iš karo, bent jau išlaikęs kažkokią tai ten savigarbą. Dabar ar ukrainiečiai apskritai sutiks derėtis kitokiomis sąlygomis negu kur pagrindinė, be pagrindinės tai yra pasitraukimo interventų pajėgų, tai yra didelis klausimas. Ir čia tiesą sakant dar yra niuansų, vėlgi yra niuansų. Tie patys prancūzai ir tie patys vokiečiai ir toliau sėkmingai sabotuoja karinę pagalbą. Vokiečiai tai daro, prancūzai tai daro tyliai, vokiečiai žada, bet nepadaro tai, ko pažadėjo. Bet Šolcas turi tam tikrų problemų, nes, atarpkit, kodėl šitų dar Vokietija, aš sakau, žada, bet nedaro. Nu, va, vėlgi, paskutinė naujiena, prieš lėktuvinės sistemas Vokietija garsiai paskelbė, kad jį perduos Ukrainai. Papildomą naujieną šiandien lapkričio mėnesį. Nu, vat taip jie ir dirba. Vat. Tai vat, paskutinės vėlgi naujienos yra tokios, kurios spaudžia Šolcą. Tai yra dar ne naujienos, o naujienų tokia nuojauta. Apie tai, kad Kremlius sėkmingai maitino ne tik ten tos tolerastus, leftistus, ne tik kūrė tas žaliasias, tvariasias organizacijas, mes kalbėjome ir kalbėjome ne kartą apie tai šitas pacifistų organizacijas kalbėjome, apie feminiščių organizacijas kalbėjome. Tačiau dabar ėmė lysti daug įdomesni galai, vat būtent tie galai, apie kuriuos oficiozai mūsų tikrai nekalbės. Tai yra faktas. Va, tu aš surasiu iliustraciją. Na, pagrindinė naujiena, kurie vokiečiam, kai kuriem tapo šaltų dušų, tai yra Bundesveras, nepajėgus apginti Vokietiją, jeigu Vokietija iškiltų karinis pavojus. Man asmeniškai tai nėra naujiena. Aš apie tai girdėjau savo ausimis iš Bundestago narių asmeninių pokalbių metu, vat, ir tame tarpe iš Bundestago nario, kuris tuomet buvo gynybos, čia prieš 3 metus vyko gynybos komiteto narys. Man tai teko girdėti. Tačiau patiem vokiečiam čia ko gero nemenka naujiena ir ji pradeda plysti, nes pavyzdžiui, iš 300
Leopard 2, tai yra pagrindinis tankas Vokietijos. Yra dar ten modernesnių, bet jų ten 2 ar 3 yra. Iš 300 tankų važiuoja vos 100, tai yra trečdalis tankų tinkami. Su sraigtasparniais padėtis yra lygiai tokia pat, jei neblogesnė. Ir dabar mes persikelkime Merkel laikos, kur ilgamečių patarėjų, o čia būsimo didelio skandalo užuomazgos, nežinau, ar jis išsivystys, kad jis išsivystytų, be abejo, reikia, kad atsirastų norinčių šitą temą pagvildent Vokietijui. Užsienio reikalų ministerijoje, tuomet buvo užsienio reikalų ministro, Steinmeieris buvo ministras, jo patarėjų buvo toks brigados generolas Erich Watt. Iš čia vat šalia pas mus matų šalia ponios Merkel. Figūra nelabai vieša, tačiau tuomet labai ir labai įtakinga tiek kariškių tarpe, tiek politikų. Turėjo įtaką, kaip minėjau, generalitetui ir jo pareiga, nes jis vis dėlto prie užsienio reikalų ministerijos dirbo trynėsi, buvo vertinti karinės grėsmės Vokietijai. Aišku, ko gero, jūs puikiai suprantat, kad pagal Erichą Vadą Vokietija neturėjo kažkokių karinių grėsmių. Nebent jos atsirasdavo vėlgi tuomet, kuomet Vokietijai tekdavo tokia našta dalyvauti NATO operacijose. Ir be abejo, tos NATO operacijos būdavo inicijuojamos amerikiečių ir panašiai. Taigi Vokietija sėkmingai savo kariuomenės nežiūrėjo, nevystė. Įdomu tai, kad šitas va pilietis, jis aišku buvo globojamas ir pačios kanclerės. Tai jeigu mes kalbam apie Erichą Vadą, tai čia yra, mes galim kalbėti ir apie Angelą Merkel, kuri jį puikiai globojo. Dabar šitas pilietis yra privatus konsultantas ir kai jisai tokiu tapo, tai jau galutinai pasidarė aišku, kuo jisai kvepuoja. Jeigu jums teko susidurt su Rusijos būtent valstybinė, ypač propaganda tokia, ten kartais yra toks minimas, dažnai net neįvardinant, ten būna, pasako, buvęs aukštas Bundeswehro kariškis. Jis labai mielai yra cituojamas. Tai vat žinokit, kad būtent dažniausiai kalbama apie būtent Erich Watt. Jis po Ukrainos užpuolimo, tai kelios dienos po, davė ukrainiečiam 3 paras laiko gintis, paskui pasakė, kad parašė, ne tai, kad pasakė, kad jau Ukraina toliau neatsilaikys. Ir daug kas Vokietijai iš tikrųjų tą dalyką priėmė kaip šventą tiesą. Ir jeigu jūs atsimenat pirmom dienom, kaip Vokietija sunkiai kalbėjo apie bet kokią pagalbą, net savo erdvę uždarė britų lėktuvom, kurie gabeno amuniciją, kažkokius tai ten ginklus, minimalius tuomet. Tai būtent daug kas Vokietijoje, tai kažkada karinio laivyno dar vadas atkartojo, kuriam blogai baigėsi karjeros prasme. Tai būtent daug kas Vokietijoje irgi kartojo va šito pono Erich Watt žodžius, nes, kaip minėjau, tai žmogus, kuris turėjo autoritetą tarp aukščiausių karininkų, bet to jisai turėjo ilgą laiką, turėjo politinį užnugarį labai stiprų. Ir tiesą sakant, net ir po Merkel turėjo, nes, kaip jūs puikiai žinote, kad Steinmeieris dabar jau yra ir prezidentas Vokietijos. Todėl buvo dairomasi, ką jisai sako. Dabar ką jis toliau darė? Po 3 dienų ukrainiečiai nepasidavė, reikalai pagerėjo. Tuomet jo retorika pasikeitė labai nestipriai. Jis kovo mėnesį teigia, kad Ukrainai būtų naudinga atsitraukti į vakarų Ukrainą ir ten gintis. Čia jis kalbėjo tuomet, kuomet buvo aišku, kad puolimas interventų jau stringa per tiek frontų,
Intervention jau nieko padaryti negali. Vat, paskui dar po mėnesio. Aš visus tos jo straipsnius įdomesnius net peržiūrėjau. Dar po mėnesio jisai kalba, kai kalba apie Mariupolį. Jis pasakė, kad gimdymo namų sugrėvimas be abejo nebuvo Putino tikslu ir apskritai, nu tai gerai, aš suprantu, kad gal Putinas ten ir aukštoji karinė vadovybė nesprendė dėl tų gimdymo namų, tačiau ir apskritai Mariupolio sugrėvimas yra gretutinė žala neišvengiama kare. Vat. Ir tiek. Nu ir aišku, vėlgi, Eichvat tai yra tas žmogus, kuris iš visų įmanomų tribūnų ir televizijos ekrano, jis kviečiamas kaip privatus konsultantas labai dažnai, yra tokia praktika, pas žurnalistus ne pati geriausia, kuomet, jeigu jie pripranta, tai yra pripratimo reikalas, ką nors laikyti tokiu ekspertu, kad jis vat, visiems klausimam, tai labai patogu ten prodiuserio žurnalistui paskambint ir tą žmogų išsikviest. Mes Lietuvoje turim irgi visų galų ekspertų, kurie viską komentuoja, ką tik galima. Vat, nieko nepadarysi. Tai čia vat, Vokietijos toksai karinis ekspertas, turintis pakankamai garsų vardą. Dabar šiuo metu jis yra. Ir jeigu norit suprasti, ką nori girdėti Kremlius būtent iš vakarų ir iš Vokietijos konkrečiai, tai jūs skaitykit Erich Vat pasisakymus. Nu ir pas šviežiausias jis jau yra gegužės 12 dienos, galit susirasti. Jis daug atsargesnis jau šitas yra pasisakymas. Čia jis jau pripažįsta, kad klydo karo pradžioje dėl ukrainiečių pajėgumų. Nu, stebuklas, nu, pamatė. Jis, aišku, labai teisingai pažymi, kad Rusijos kariuomenė nereikia nuvertinti. Ir kažkur taip tarp minčių įkiša eilinį Rusijos baimę. Arba eilinio Rusijos pageidavimą, tai yra Donbaso išlaisvinimas jėga neįmanomas. Taigi, jeigu jūs pasižiūrėsit šito labai savo laikų aukšto pono pasisakymus ir straipsnius, tai jūs galit nuspręst, ką kiekvienu momentu norėjo Kremlius iš vakarų. Tai va dabar mes vėl sugrįžkim prie mūsų ašies Berlynas ir Paryžius. Vat, kaip matot, Makronas dabar pilnas jėgų ir energijos, bet kokią kainą, aš jau dabar suprantu, bet kokią kainą realizuoti savo Europos projektą, o Vokietijoje problemų kur kas ir kur kas daugiau. Vat, nes vat, yra didelė tikimybė, kad vat, tas Kremliaus pulinys Vokietijos valdžios, Vokietijos elite gali sprogti. O jeigu jis sprogs, tai sprogs su visomis Merkel, Steinmeieriais, Schröderiais, nu ir tokiais kaip vat, Erichas Vadas. Va, tai yra bus pakankamai daug. Aš tiesiog laukiu, nesulaukiu, kad taip įvyktų. Nors vėlgi reikia turėti omeny, kad nieko gali neįvykti, jeigu neatsiras suinteresuotų. Nes iš Kremliaus rankos Vokietijoje daug metų myto visos, ko gero, partijos vienaip ar kitaip. Jeigu, pavyzdžiui, apie paramą kokiai nors dilinkė, tai viskas daug maž, jau daugiau nei akivaizdu, tai pavyzdžiui, dėl žaliųjų jau atsargiau, bet mes žinom, kad žaliosios organizacijos buvo net kūriamos buvo Gazpromo. Vat, žinom, dėl Merkel kai kuriuos vadalykus, o dabar po truputį vėlgi jie lenda. Vat. Merkel žmonės laikėsi labai keistos pozicijos, socdemų žmonės laikėsi keistos. Pažiūrėsim. Bet mane džiugina tai, kad dabar klostosi situacija, kuomet Berlyno Paryžiaus sąmokslas gali ir neišdegti. Nu, pirmiausia dabar Paryžiaus, aišku. Nes
formuojasi nauja tokia valstybių grupė, tai yra aišku Lenkija, Lenkija, Čekija, Slovakija, mes dėja ne, su Britų pagalba, Britai sugrįžo į Europą, tai yra gerai, ir dar po Jungtinių Amerikos valstijų patronažu, tai yra labai viskas gerai, tokia formuojasi rytų Europos struktūra, tokia gynybos ir iš gynybos be abejo išplauks ir ekonominiai dalykai. Pagyvensim, pamatysim, aišku, man skaudu, kad, aišku, Lietuva šitame procese nebedalyvauja. Todėl laukim ir Lietuvoj naujos valdžios. Taip, ir dabar aš, aišku, jau pradėjau apie tokius, sakykim, dalykus, kaip, nežinau, išdavikai, kolaborantai, nėra kolaborantai tokie žmonės. Negalima vadinti, jeigu žmogus dirba svetimai valstybių už pinigus, kaip nemaža dalis Vokietijos politikų to užsiminėjo. Vat, Rusija Vokietijos nepuola, tai jie ne kolaborantai, jie šiaip tokie korumpuoti niekšeliai. Tai jeigu kalbėti apie kolaborantus tikruosius, tai vėlgi keliaukim į Ukrainą, nes tas klausimas buvo beje, vienu iš žiūrovų, nes labai, nes apie Medvičiuką, pavyzdžiui, klausė dažnai, o kokia bendra padėtis, tai buvo vienas tik tai klausiantis, kuris jau labai konkrečiai norėjo tos skaičius. Tai skaičių aš jau turiu. Oficialus skaičius Ukrainos piliečių, kuriem iškelta baudžiamoji byla dėl kolaboravimo, yra 780. O, sakykime, pagal spaudos pranešimus, nes nebuvo oficialaus pareiškimo daugiau, kalbama, kad virš 800 bylų. Daug tai yra ar mažai? Nu, Ukraina vis dėlto 40 milijonų gyventojų, o skaičius 800, ir tai yra tikrai daug. Nu, pirmiausiai vėlgi prisiminkim, ką galim vadinti kolaborantų šiuo atveju. Tai yra žmogus, kuris aktyviai, labai aktyviai savo veiksmais talkina priešui, tai yra puolančiai pusė. Apskritai, kolaborantų skaičius gerai parodo, kiek, sakykim, ta pati visuomenė pasitikė, pavyzdžiui, savo valdžią. Interventam irgi kolaborantai labai svarbus. Nes būtent iš jų, būtent iš kolaborantų yra formuojami tokie dalykai kaip policijos daliniai, nu, pagal klasiką taip yra, policijos daliniai, sakykime, vietos valdžia kažkokia tai. Vat. Ir aišku, pagal kolaborantų vėlgi kokybę, galima taip sakyti, galima nuspręsti vėlgi intervento, koks populiarumas. Šiaip kolaboruojama, jeigu bendrai paėmus, dėl trijų priežasčių. Tai yra ideologija, antra priežastis – pinigai be abejo, ir trečia priežastis yra asmeninės nuoskaudos. Jeigu mes keliausim į įvykius antro pasaulinio karo, nes apie kolaborantus mes iki pat paskutinio laiko daugiausiai galėjom spręsti iš antro pasaulinio karo, pagal tuos įvykius, tai aišku, garsiausiai, vat būtent jeigu mes kalbam apie Rusiją, Tarybų sąjungą, garsiausiai, tai kaip kolaborantai, vat, tai buvo Rusų išlaisvinimo armija, Rusijos išlaisvinimo armija. Vat generolo Vlasovo, tačiau buvo ir daugiau dalinių. Ir vėlgi, tarybinė istoriografija rusiška, juos visus vadino išdavikais, visų tų karinių dalinių narius vadino išdavikais, tačiau reikia atkreipdėmėsi į tai, kad rusų kalboje skiriasi vertinimas, pavyzdžiui, vlasovcų tų vadinamų ir, pavyzdžiui, ten kokių nors, prisiminkim, nežinau, ukrainiečių dalinių ir panašiai. Vienoje vietoje apie Vlasovcus visą laiką buvo kalbama, kad tai yra išdavikas, pridatėl, o tarp kitko apie
Nacionalinius tuos dalinius, tai būdavo visą laiką kalbama, kiek švelniau būdavo kalbama, Hitlerio pagalbininkai, prispiešnikai Hitlerio. Čia, tarp kitko, atrodo taip leksiškai mažas skirtumas, tačiau ideologiškai, idėjiškai tai yra pakankamai didelis. Nes šiaip tarybinė istoriografija, kokia į kreivą šleivą bebūtų, tačiau ji nebuvo 100% tokia propagandinė ir melaginga. Tos vis dėlto atspalvius kažkaip jį vis tiek parodydavo. Nes pavyzdžiui, toks paprastas dalykas, jūs dabar matot ševronus, bet paprastas yra dalykas. Pagal kolaboranto apibūdinimą, būtent, sakykime, rusų išlaisvinimo armija, taip, jie pagal karo visus papročius, įpročius, tai yra kolaborantai. Tačiau kolaborantais, pavyzdžiui, negalima vadinti nei Latvijos SS legiono narius, nei Estų SS legiono, nei lietuvių vietinės rinktinės narius, nei ukrainiečių dalinius nacionalinius, nei gruzinų, nei kitus nacionalinius dalinius. Kodėl? Nes jie nekovojo prieš savo šalį. Jie nekovojo prieš savo šalį. Tai yra daliniai, kurie apskritai net ir pagal karo papročius kolaborantais vadintis jau nebegali. Tarp kitko, vėlgi, jeigu visai jau taip vadint visai jau taip pagal apibrėžimą, tai va dabar Ukrainoje esantis va, tas rusų dalinys, rusų legionas, jis irgi turėtų skaitytis kolaborantais, tarp kitko, nu, pagal apibrėžimą. Vat. Vėlgi, ką turėčiau dar prisiminti, aš dabar pamiršau, kad aš dar sakiau dėl ko žmonės kolaboruoja. Tai vat, kaip sakiau, tai yra ideologija, tai yra ROA. Va tas atvejis, pavyzdžiui, nes kariavo prieš bolševizmą. Tačiau yra tie, kurie kolaboruoja grinai dėl asmeninių nuoskaudų, asmeninių priežasčių. Ir jeigu mes paimsime Lietuvą 40-ųjų metų, paimsime Lietuvą, tai pakankamai ženklus palaikymas būtent ateinančios raudonosios kariuomenės, tai yra to neteisėto prijungimo ateinančios kariuomenės ir prijungimo, aišku, prie sovietų, jis buvo dėl asmeninių dalykų. Dėl asmeninių dalykų. Mūsų istoriografija irgi šito pripažinti nenori, maža to, mūsų valdžia labai sėkmingai stojasi ant to paties grėblio. Mūsų valdžia, kuri sėkmingai nemažą dalį piliečių per savo propagandą jau vadina priešais, jis sėkmingai daro taip, kad atsirastų daugiau asmeninių nuoskaudų. Ir tai yra didžiulė problema. Vėlgi, jeigu mes pažiūrėsim į Ukrainą ir tuos kolaborantus, kurie yra žinomi žymesni, tai jų kokybė yra labai ir labai žema. Yra žinoma, kad kažkokiam ten Berdenskiai ar kur vicemeras yra kiemsargis poetas, matyt, šizofrenikas dar šiek tiek, ir panaši publika vietos valdžioj. Nėra kolaborantų tiek, kad suformuotų nors vieną miesto ar rajono tarybą. Jų tiesiog nėra tiek. Nėra kolaborantų tiek, kad suformuotų policijos dalinius. Policijos funkcijas atlieka arba piratinių respublikų milicija, kurios trūksta, nes didžioji jos dalis permesta į frontą, o kaip piratinių respublikų daliniai kariauja ir kuom jiem baigėsi, mes jau prieš tai šnekėjom. Arba būtent iš Rusijos atsiųsti gvardiečiai ir kadiroviečiai ir visokia kitokia jėgos struktūrų šutvė. Vat. Taigi, kaip matot, ukrainiečiam pakako proto, ryšto ir viso kito pamiršti tokius dalykus kaip asmeninių nuoskaudų, aš manau, ten irgi yra, pamiršti tos dalykus kaip net ir asmeninės nuoskaudos, nes jos iš tikrųjų daugiausiai ir papildo kolaborantų gretas ir tiesiog nedalyvaut okupacijos procese. Aišku, okupacijai trunkant ilgiau, be abejo, žmonių daugiau atsiranda, nes nu, gyventi reikia, nieko nepadarysi. Žmonės pradeda
bendradarbiauti su okupantais. Tai va. Bet aš vis dėlto dar noriu grįžti į Lietuvą, nes kai kalbam apie kolaborantus, tai Lietuvoje apskritai yra požiūris į kolaboravimą kažkoks labai ir labai specifinis. Vat. Vėlgi, kai tarybinė historiografija kalbėjo apie Rojų, tai buvo irgi labai be galo skaudi tema. Jie ten neliesdavo, jį buvo ten po devyniais užraktais ir ten visus vadino Vlasovs, kai tik tai nežiūrėkit ir nesiknyskit ir viskas. Lietuvoje irgi viskas labai įdomu. O aš rašydamas teksto, tai scenarijų, tai yra gairės, aš pagalvojau. Lietuva 40 metais buvo okupuota. Aš manau, kad jūs sutinkat su tuo. Maža to, kad jeigu aš pasakyčiau priešingai dabar, pasakyčiau, kad taip nebuvo, tai aš dar atsidurčiau po baudžiamąją atsakomybę. Taigi mūsų valstybė ne tik aiškiai pasako, kas su ja nutiko 40-ais, bet ir draudžia net ir abejoti. Ir aš tada neabejoju. Aš iš tikrųjų neabejoju, kad 40-ais vyko okupacija. Ok, 40-ais vyko okupacija. Kaip vadinasi žmogus, kuris dirba okupantui? Maža to, kad okupantui, pavyzdžiui, net ir jėgos struktūrose, represinėse struktūrose. Ne šiaip ten kolūkio ten mechanikas, vyrinžinierius, arba net pirmininkas, ar net tebūnė komunistų partijos narys, tebūnė, bet jėgos struktūrose, represinėse. Kaip jis vadinasi? Pagal tai. Jeigu tai mes okupuoti priešų, o jis dirba priešui. Kolaborantas. A ne? Logiška. Logiška. O dabar, pavyzdžiui, įvertinkim, nežinau, nu ką, vat, kad būtų pavyzdys gyvas, nežinau, kokio nors KGB majorą Baumilą, a ne tokį, kuris tardė pats asmeniškai, persikėjo katalikų dvasininkus ir disidentus, ar ne? Kaip pavadint? Mano atsakymas vėlgi aiškus. Tik vat lietuviškas atsakymas kolaboracijos klausimų yra toks. Suteikti galimybę dirbti, verstis advokatų veiklą, duoti licenciją, tarp kitko linkėjimai ponui Vėgeliai, kuris iki šiol savo cechę nepamato tokių dalykų. Tai, kaip vertint kitus dirbusius represinėse struktūrose? Aš tame tarpe ir su politinėmis bylomis, kur teismai, kur įstatymas, kuris leistų iš tokių žmonių atimti pilietybę, kur įstatymai, kurie leistų iš tokių žmonių atimti nusikalstamų būdų įgytą turtą. Nes tarnystė interventui, okupantui yra nusikaltimas. Visi tie, kurie sąmoningai dirbo represinėse struktūrose, turėtų būti baudžiami. Baudžiami be galimybės to išvengti. Aš šiuo atveju visiškai palaikau tai, ką daug metų darė Izraelis su nacių nusikaltėliais. Tai va. Tai yra mano toksai atsakymas, būtent ką reikia daryti Lietuvoje. Yra didžiulė problema, aš jau nekalbu, nu gerai, su tais KGB atleiskis stukačiais, taip tai irgi yra problema, jūs reikia viešinti. Bet dar didesnė problema, tai yra nenubausti kolaborantai Lietuvoje. Nenubausti. Po šiai dieną nenubausti. Tai va, taigi vėlgi sugrįžkime prie tos jau, prie to, ko pradėjom, į Ukrainą. Ukrainoje, kaip matot, nepavyko, kaip minėjau, nei okupacinių organų suformuoti iš kolaborantų, nei milicijos vietos, nei, ko labai matyt, norėtų kokių nors dalinių ukrainiečiškų,
Rusijos pusėje kariavusių, kaip jie padarė, pavyzdžiui, Čečenijoje pirmo karo metu su tuo Doku Zavgajevu, tokiu anekdotiniu personažu ir jo ten žmonėmis. Vat, kažkokie frikai vietos valdžioj, pusbandyčiai ir banditai milicijoje. Ir vat kol kas tokia situacija. Tai vat tiek aš ir te norėjau gal apie tos kolaborantus, taip jau trumpai drūtai. Gal mes tada ir keliaukim prie klausimų, nes šiandien penktadienis, tai bendraujam jau taip online režimu. Aš atsiprašau, šiandien šiek tiek išsiblaškęs, nes aš vat 15 minučių iki sujungimo viso tik tai grįžau. Tai atleiskit, teko lėkti per mūsų nuostabų Vilnių, ačiū Šimašiui, kurio dėka Vilnius greitai taps nepravažiuojamu. Nu, ką padarysi? Nu, Šimašius serga gilių provincialo kompleksu. Yra tokia liga, kai žmogus atvažiuoja iš provincijos ir niekada nepritampa prie didesnio miesto, net tokio kaip ir Vilnius. Bet kuo daugiausiai jisai bijo, jis bijo, kad kažkas pamatys, kad jis provincialas. Tai vat tokios nelabai jaunos ir paprastesnės mergaitės šito kompleksu, kai serga, tai jos užsideda kažkokius tai neįsivaizduojamus rūbus, kad atrodyt kaip miestietės, nors aišku, tai už kilometrų matosi, vat, kad nu, iš provincijos, vat, tokie kaip Šimašius, vat, bando Vilnių padaryti išoriškai panašų į atseit vakarus. Vat. Nu, vat, siauros gatvės nepravažiuojamos, važiuokit dviratukų nuo Perkūnkiemio iki Savanorių ir atgal, tik tai vat, dėl ko sakau, kad tai yra provincijos kompleksas, dėl to, kad esminių sprendimų, kurie yra miestuose, pavyzdžiui, nežinau, ten metro, ten greitieji tramvai, miesto geležinkelis, aišku, jisai pamatyti negali, nu, čia už suvokimo ribų. Vat, provincialo kompleksas numato pirmiausiai išorinį panašumą su neprovincija. Tai va, ką mes turim. Taip, labas vakaras. Ar gali Rusija sulaukti karinės pagalbos iš Eurazijos karinės sąjungos? Šiandien kaip tik Lavrovas vienoje konferencijoje buvo ir buvo jisai net ir davęs interviu. Aš pasižiūrėjau. Bent jau kol kas jokių žinių, kad kažkas tai rusam padės karinė jėga, žinių nėra ir panašu nebus. Lukašenka stumdo savo kareivėlius tai prie sienos, tai nuo sienos. Dabar vat eilinį kartą prieš 3 dienas jis tai padarė, jis permetė vėl savo greito reagavimo pajėgas arčiau vakarų sienos su Ukraina, tai yra su vakarų Ukraina permetė, bet kol kas viskas yra pakankamai tylu ir ramu. Armėnai, buvo kalba, kad armėnai išsiuntė net 3 naikintuvus Rusijai padėt. Vėlgi informacija, jau čia prieš mėnesį buvo, informacija nei pasitvirtino, nei paneigta. Gal taip ir atsitiko, bet tai yra jau visiškos smulkmenos. Azijos valstybės, ypač Kazachstanas, Kazachstane dabar vyksta labai įdomus procesai. Kazachstane dabar jau vis garsiau kalbama, kad reikia iš po Rusijos skėčio visaip vaduotis, nes rusai sau leidžia per daug. Aš turiu omeny, rusų politikai leidžia per daug, nes jau ne vieną kartą buvo pasakyta, kad Kazachstane yra ten etninės rusų žemės, o mes puikiai žinom, nuo ko prasideda, ko baigėsi tokios kalbos. Va, tai ko gero mes dabar turim tokią situaciją, kad perspektyvų, kad rusam karinė prasme kas nors padės net ir Lukašenka, perspektyvos yra labai labai miglotos. Taip. Vitalijau, ką galvojate apskritai apie mūsų tautos gelbėjimą, išsirinktą, kuo tuo kartu tikrai reikėtų. Kuo tuo kartu tikrai reikėtų. Nu, šiaip nereikia, Julio. A, Julio, sveikas, tamsta. Malonu matyti. Tai va.
Aš tai siūlyčiau pradėti vis dėlto galvot ne nuo išrinkimo ko nors. Nustokim ieškoti gelbėtojų vieną kartą. Nu, nustokim mes juos ieškoti, nes kiekvieną kartą gelbėtojų paieška baigėsi labai ir labai liūdnai. Nu, dabar mes turim perspektyvoje naują gelbėtoją Skvernelį su visa savo perbėgėlių kompanija. Ir partinių funkcionierių. Nu, tai jeigu jūs stebit žinias, jūs galite pasižiūrėti, kad toks Skvernelio vienas iš artimiausių žmonių, Tomas Tomilinas, dabar jau čia nubėgęs už kaistą, už visas šeimas nubėgęs, nu, va, ta, iš partnerystės ten įstatymą, nubėgęs, turim Kukuraitį, kuris plėšėsi savo laikų, kad išdalint migrantus, tos neteisėtus, nelegalius, išdalint savo laikų prieš kelis metus, plėšėsi po visas savivaldybės. Ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Nu, dabar išsirinksim, jeigu kas Skvernelį. Nu, ir kas bus iš to. Aš siūlyčiau vis dėlto pradėti nuo visiškai kitų dalykų. Pirmiausias dalykas yra protingas balsavimas. Protingas balsavimas, kai ateina rinkimų diena. Pirmiausiai, nežiūrėti tuos partinius vadus, pažiūrėti į tuos, kurie eina jūsų apylinkėse, apygardose tai yra. Pažiūrėkit, aš tai, kiek buvo rinkimų, aš visą laik surasdavau sąraše bent 2-3 padarius žmonės, nebūtinai iš tų didžiųjų partijų, 2-3 padarius žmonės, už kuriuos galima balsuoti. Balsuokit už laisvus žmonės, už nepriklausomus žmonės balsuokit. Nebalsuokit už partinius funkcionierius. Nu, tai vat ir tiek. Bet, aišku, svarbiausias dalykas yra, aišku, nu, mes turim kiekvienas būti sąmoningi, kiekvienas matyti. Mes neturim spręsti apie politiką iš kakadų, mes neturim spręsti apie politiką iš tų visų klounadų. Neturim to daryti. Neturim. Gilinkim savo žinias. Plėskim akiratį. Ir tai, va tai yra mūsų. Nuomonė apie Kristoferį Voišką. Nu, klounas. Tai va, čia va yra. Tai va. Neieškokim gelbėtojų. O tai yra kas. O tas yra dalykas, kurio mes turim atprast. Nebus gero ponų, nebus kažkokio tai ten teisingo policininko, nebus ten vėlgi griežtos mamytės, kaip tai Grybauskaitės atvejs. Nebus. Vadovas yra geras, kol kontroliuojamas. Vadovas yra geras tas, kuris ne pat pirmų dienų nenori būti diktatorium. Vadovas yra tas geras, kuris vadovaujasi racionalumu, o nenori patikti. Vat, ne populistas. Vat. Ir be abejo, sakau, ir be abejo, rinkitės ne pagal partijų pavadinimus, o rinkitės žmonės. Rinkitės žmonės. 91 patrankų iš JAV. Kiek daug kalbos apie jas buvo, bet argi čia nejokingas skaičius. Tos 90 patrankų iš visų kanaus keičia. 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 Artilerija tolimoji keičia. Nes nereikia manyti, kad aš vėlgi labai mėgstu skaityti Izraelio šaltinius. Nes nu, jie supranta, jie reikalą supranta. Vat, tai vat, būtent buvo irgi paaiškinimas, ten 90 ar net ar mažesnio buvo skaičius, tada paaiškinimas, sakė 76, tai čia buvo senesnis straipsnis. Iš tikrųjų, dabar ne pirmas pasaulinis karas, vat, vėlgi labai reikia šitą suprast, daug kas įsivaizduoja, nes mesgi knygą skaitėm, mes ten filmus žiūrėjom, tai kad pirmas pasaulinis karas, ten apkasai, ištisai ten 1000 kilometrų apkasų, šitos spigliuotos vėlos ir taip toliau. Ne, dabar viskas vyksta kitaip. Manevruojama, yra formuojami koviniai kumščiai, formuojami smogėmėjai iš kitos pusės. Aš va tuoj pastatysiu tiesiog vėlgi, iškelsiu tavo žemėlapį vėl. Tiesiog, kad būtų matyti. Labai ant tų žemėlapių gerai matosi tiesiog. Va, nu, aplink Sėverą Donecką, tie būnėva šitas. Ne, nors man, pavyzdžiui, patinka, ne, man daugiau patinka Iziumo stambesnis žemėlapis. Man patinka daugiau. Nu va, pavyzdžiui, Iziumo atvejs, ne? Jūs galit pamatyti. Galit pamatyti, kur nurodyti yra, va, nurodytos tos gynybos linijos. Iziumas, tai čia, aišku, yra būtent suformuotas smogiamasis ten kumštis suformuotas.
Vat. Bet jūs pamatysit, kad aplink yra daug vietovių, pamatysit, kurios yra tos vadinamos pilkosios zonos, kurios niekam, niekam dabar nebepriklauso. Niekas jų ten, niekas ten apkasų nekasa, niekas pro jas neina, nes o kur tu nueisi, jeigu ten yra pelkės, miškai ir visa kita, jeigu būtų tai pirmas ar antras pasaulinis karas, tai aišku, tos visos linijos būtų perkastos, būtų apkasų ištisos linijos, dabar taip nėra. Ir va tos va, tos va patrankos iš tikrųjų turi prasmę, nes jos irgi koncentruojamos, pavyzdžiui, kur įmanomas puolimas ir tą puolimą sustabdo. Arba atvirkščiai. Vat, jeigu patys nori atakuoti, aišku, patrankos šitos, pabūklai šitie, jie paruošia haubicos, jeigu visai jau tiksliai, paruošia, galima sakyti, dirvą, paruošia jau kontrpuolimui. Tai vat dėl to ir yra. Dėl to yra pakankamai geras dalykas ir kuo daugiau tokios technikos bus, tuo, aišku, greičiau įvyks karinis persilaužimas. O jis įvykt gali, visą tai parodo. Ir vėlgi tai yra viena iš priežasčių, kad persilaužimas gali įvykti, tai viena yra iš priežasčių, kodėl Vokietija ir Prancūzija dabar suka uodegą, kad neduot rimtesnės technikos. Nes karinė Ukrainos pergalė su Rusijos išstumimu, nu, sakykime, iki piratinių respublikų ir Krymo, sakykime, vis dėlto taip pirmai pradžiai, ar ne? Tai aišku, labai sujauktų ir planus Berlyno ir Paryžiaus ašies, nes tai yra, būtų pergalė Ukrainos pirmiausiai, pergalė Jungtinių Amerikos valstijų, pergalė Britanijos, pergalė Lenkijos ir toli gražu nei Berlyno, nei Paryžiaus. Tai vat. Tai vat kas dėl tų patrankų, taip, Gintautai, sveiki, sveiki, Gintautai. Anot Solovjovo, rusai užėmė 12% Ukrainos teritorijos, tai dar net nepradėjo antro puolimo etapo ir turi labai mažai nuostolių. Kiek tame yra tiesos, kiek melo. Apie nuostolius, tai aš siūlyčiau, aš tai labai mėgstu, vat, kiekvieną savaitę kartuoju ir kartuosiu. Yra toks puslapis, oryx.com. Atsiprašau, Orix, kitaip vadinasi, aš blogai pasakiau, firma, grupė analitinė vadinasi Orix, o puslapis kiek kitaip, bet surinksit Google, tai jūs tikrai surasit Orixą. Tai yra turkai, kurie šaltai fiksuoja iš atvirų šaltinių, bet jie, aišku, masyvus didžiulius, peržiūrė karinės technikos nuostolius. Vat galit pasižiūrėti, aišku, rusų nuostoliai yra tikrai pakankamai dideli. Faktas, kad jie jau seniausiai viršiojo nuostolius Afganistane, faktas, kad jie, aišku, viršiojo nuostolius, kurie buvo per abu Čečenijos karus, tai yra faktas. Vat, teiginiai, kad nepradėtas antrasis etapas, tai palaukite, o kas tada vyksta? Nu, gerai, pirmasis, tai jie lindo per visus galus įmanomus. Iš ten priversti buvo pasitraukti. Permetė karinę grupuotę didžiulę, tai yra visas pajėgas, vėlgi sumetė, vėlgi tas Iziumas 20-25 tūkstančiai, tai čia yra wow, tai yra Lietuvos kariuomenės dydžio grupuotė stovi tik tai prie to Iziumo. Vyksta mūšiai. Ne, vat, technika prarandama. Vėlgi, tai galima pamatyti vaizdo įrašų pakanką. Tai kas tada tuomet vyksta? Jeigu tai nėra antrasis etapas, gal antrasis etapas kitaip dar kažkaip turi atrodyti, kai jie ten, nežinau, pajudės atgal, nebent. Ne, aišku, kad tai yra bandymas parodyti, kad padėtis yra geresnė, negu yra iš tikrųjų. Ne, iš tikrųjų yra padėtis sunki, aišku, vėlgi nepamirškim, kad Rusija turi vis dėlto rezervus, nereikia, ot nereikia tik tai atkartoti tos pasakos, kad Rusija jau viskas neteko rezervų. Ne, Rusija rezervus turi, bet to rusų kariniai tradicijoje ir sovietų buvo kariniai tradicijoje žmonių negailėti. Taigi jie dar gali, kurį laiką jie dar gali spausti ir spausti pakankamai stipriai. Nors kaip matom prie Charkovo, vat, kur pajėgų jau pritrūko, visas spaudimas baigėsi, kad frontas tiesiog ėmė ir sugriuvo. O kalbos apie puolimą kažkokiomis naujomis kryptimis, nu,
jos jau dabar ant tiek yra, sakykim, tos kalbos teoriniam lygmeny, kad mes kol kas jų ir nesvarstykim. Vėlgi aš permečiau pakankamai daug informacijos būtent vakarų analitikos, o vakarų analitika remiasi ne pranešimais iš Ukrainos, ne pranešimais iš Rusijos, dažniausiai tokie kaip The Guardian, pavyzdžiui, sėdi pas juos žmonės, kurie turi ir ryšių spec tarnybose. O vakariečiai informacijos techninės turi pakankamai daug ir apie kažkokius tai stambesnius Rusijos kariuomenės judesius be abejo būtų paskelbę, nutekinę, jeigu negali tiesiogiai paskelbti, nutekinę. Kol kas nieko negirdėt. Taip, Vokietijoje bet kokiu atveju bus didelė valdžios rokiruotė su teismais. Taip, viskas šiaip pagal visą logiką to, ką bent jau mes matom, Vokietijai grėsia perturbacijos pakankamai didelis. Bet nuo ko tai priklauso? Tai priklauso nuo to, ar bus norinčių šitą, sakykim, gaisrą uždegt. Vat, ar bus norinčių. Nes mes matom, kad tų susitepusių ryšiais su Kremliumi daug ir visuose partijose. Kiek pas Sosdemus, tiek Merkel, tiek opozicija visiška, dilinkė, tiek AFD, nu, pripažinkim. Vat. Tiek visokiausiai neformalai, tame tarpe ir visiški leftistai, žmogaus teisės ir seksualinės mažumas pasirodo irgi kai kurie myto iš rusiškų pinigų. Fantastika, ar ne? Vat. Bet taip yra. Bet taip yra. Klausimas, ar atsiras, kas norės uždegti šitą ugnį, uždegti šitą laužą. Vat. Te galvojate per Lauską. Humoristas neblogas. Buvo. Pažiūrėsim. Nu, tai dabar vėlgi Lietuvai perturbacijų laikotarpis. Dabar būtų, dabar bus 15, bus šeimų sąjūdžio renginys. Aš dabar iš tikrųjų vienas iš tų, kuris laukia šito renginio, nes man įdomu, kokios bus personalijos, koks bus messages šito renginio. Vat, ir pagal tai mes galėsime spręsti, kas bus toliau, bent jau toj nesisteminiai vadinamoje opozicijoj. Vat, ar mes matysim kažkokią ten naują konservatyvę partiją, ar mes dar kažką pamatysim. Dabar reikia sulaukti, aš tai pavyzdžiui, dabar jau avansu, priejau išvados, kad aš avansu daugiau nieko negirsiu ir nieko nepeiksiu. Avansu. Ir dabar noriu sulaukt jau visiškai objektyvių duomenų. Jeigu jūs atkreipėt dėmesį, aš kurį laiką nieko nekviečiu, išskyrus vat, ten Marių Kundrotą, ten su Tomu mes jau kaip ir galima pasakyti, jau susi partneriavę jau čianais, nes nu, kažkoks formatas jau pas mus gimsta, aš kaip matau kažkokių tai politikų nekviečiu. Dėl paprastos priežasties aš noriu pamatyti, kaip jie išgyvena šitų sunkių keistų laikotarpių, nes labai gražiai dabar viskas išsigrynina. Paskui, ar aš norėsiu paskui prieiti prie tokio formato vėl temptis politikus, nors aš to nepiknaudžiavau, nežinau. Aš labai pradedu tuo abejot. Stipriai. Vat, bet dabar leiskit visiems išsigrynint, išsišnekėt, parodyt savo protą arba durnumą. Leiskit pakol kas visiems elgtis, kaip jie nori. O mes darykime išvadas. O kaip tik, vat, Julius buvo klausimas, ką paskui rinktis. Nu, taip kaip tik dabar geras laikas. Sėdėkim, žiūrėkim. Ramiai. Neįsiveliant į kažkokius ginčius. Vat. Pažiūrėkim, ką galvojat apie mūsų turistus į Baltarusiją, gegužės 9 dieną. Ką aš galvoju? Vat, kai kalbėjau apie kolaborantus, buvo tokia mintis, aš net buvau anonsavęs, kad kalbėsiu apie lietuviškus variantus kolaborantų. Tai vat, paskui nutariau, gal nekalbėsiu, bet dabar pakalbėsiu šiek tiek. Tai vat, Lietuvoje mes turim labai gražias iliustracijas.
Kas bus rytojaus kolaborantai? Kas yra idėjinis, kur aš sakiau, kad jis iš idėjos, jisai gal šiek tiek už pinigus. Tai yra Paleckis. Tai yra pakankamai protingas žmogus, išsilavinęs, protingas, turi ideologinį stuburą, ideologinis jo stuburas, aišku, jo ideologija, aišku, yra priešiška Lietuvai, yra priešiška atvirai Lietuvai. Vat. Ir jis to kaip ir neslėpia, ir aš tai galiu patvirtinti, kaip žmogus su jo kelis metus bendravęs pakankamai artimai. Vat. Tai yra žmogus, kuris kolaboruos iš ideologinių sumetimų. Yra ponia Švenčionienė, vat, kuri stovėjo 3 metrai prieš Lukašenką, apsigaubusi tą Lukašenkos vėliavą, kuri vadinasi, kaip ten, Saulėlėdis pelkėje, Baltarusija vadina šitą vėliavą. Nu va, kas čia man atsitiko. Saulėlėdis pelkėje, vat, ir buvo toks jausmas, kad ji toj atsiklaus prieš Lukašenką ant kelių ir geriausiu atveju pabučiuos ką nors, o blogiausiu atveju aš jai buvau parašęs, ko jį ten važiuoja ir tai labai išsivaikščiojo, bet aš nekartosiu, nes tam buvo labai, labai nešvanku. Vat. Oi. Oi, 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 kolegos, aš praradau. Taip, kur ta mūsų gegužės 9-oji? Nu, šiaip pat Švenčionienė yra pavyzdys, tai yra žmogus, kuris antilietuvišką veiklą užsiėmė dėl asmeninių, dėl savo asmeninių nuoskaudų. Aš labai atsiprašau. Alio? Aš tiesioginiam. Oi, tai perskambinsiu, kolegė. Gavau, kad gavau nesigirdė viskas. Taip, linkėjimus auditorijai perdavė. Tik ką. Tai va, aš atsiprašau, nes aš galvojau, kad aš buvo porą kartų, kad man skambina Vitalijau, tu nesigirdė, nesimatai, atsiprašau. Tai va, linkėjimai, tarp kitko, nuo Rūtos Janutinės. Kuri dabar man skambina. Taip. Taip, nu, pažiūrėkim dar kas. Taip, oi, dovanokit, aš šiandien sakau, išsiblaškęs. Nu, va, ką galvojat apie šeimų maršą sekmadienį, kuris įvyks, aš jau lyg tai atsakiau, kad sakau, aš laukiu 15 dienos, aš noriu pamatyti personalės, noriu pamatyti, kokios idėjos išsakytos, noriu pamatyti, kokią kryptį, atsiprašau, judėjimo, jie savo numatys, sakau, atsiprašau už telefono skambutį, galvoju, sakau, kažkas nutikė tuoj. Taip, Kyvo Rusijos centras buvo Kyve, tačiau tuo metu, kai egzistavo Kyvo Rusija, Rytų Slavai buvo viena tauta. Rytų Slavai niekada nebuvo viena tauta, kuri vadinosi Rytų Slavai. Niekada, gerbėmėjai, niekada. Atsidarykit net ir tarybinį veikalą. Baltarusių tautos etnogenezė. Atsidarykit, tai buvo net ir tarybinės istoriografijos pripažintas nuostabus veikalas, nuostabus. Atsidarykit apie baltarusius. Ne va, apie rusų aš tokio veikalo nesu, tokio skaitęs, sakykim, tokio turiningo, bet iš baltarusijos vat, būtent galima tos dalykus. Taip. Kaip vertinat Hristovičius ir Cichanovskai piarina Nevzorą, turi tuomenį sausio 13-osios įvykius. Nu, matot, yra toks dalykas. Nevzorovas pats apie sausio 13-osios dalykus yra pasisakęs kelis kartus. Pasisakęs apie tai, kaip ten jam gavosi, kad jis ten pradėjo tą Makutinovičių šlovinti. Nu, atsirado toks dalykas. Va, tai jis kalbėjo net ir aiškino, kad jeigu visi ten, sakykim, visas bomondas už Lietuvą, ten jis, aišku, nutarė paprieštaraut. Vat. Ir pasakojo dėl savo pažinties su Makutinovičiumi, su Boleslavu. Galit pasižiūrėti, aš tai sakyčiau, prie kryžiaus Nevzorovo kaltų už 91 metų kalbas tikrai ne, gerbėmėjai, nereikia. Taip.
gali tradicionalizmas tapti konservatizmu, liberalizmu ir komunizmu. Tai tradicionalizmas gali būti ir po konservatyvę vėliavą, ir gerbėmėjai po komunistinę gali būti, patikėkit. Aš tai nebūčiau taip jau, sakykim, aš biški čia kitaip matau. Gerai, tai gal mes tada galima pavadinti arba vykstančius procesus galima pavadinti nazarbajevizacija. Ar teisingai modernus Kazakstano, kur priežiūrėjant iš valstybės valdymo? Nu, Kazakstanas dabar greičiau valdosi iš Rusijos, sakykim. Taip, nu ką, gal mes šiandien kur dingo Greta Thunberg? Vat man irgi įdomu, kur jį dingo. Ar irgi rublių ragavus. Nu, dėl rublių aš nežinau, bet kad žalieji gaudavo, pavyzdžiui, Vokietijos gaudavo paramą iš Gazpromo, tai yra faktas, mes apie tai kalbėjom prieš porą, atsiprašau, savaičių. O su Greta Thunberg, jeigu jūs atsimėt, buvo įvykęs toks labai įdomus dalykas, kai prasidėjo koronavirusas ir jį dingo iš eterio, nes jį pasidarė neaktuali, ji buvo dar išlindus, kad susirgo koronavirusu, bet tai jau nesukėlė kažkokio tai tokio didelio susidomėjimo medijų. Vat, tai vienu žodžiu, man atrodo, kad šitas personažas jau išeina praeitin, jo lab, kad jau mergaitė paaugo ir dabar jau ją taip tokia infantilė mergaitė jau kaip nepristatys. Nu, tipažas, ta prasme, tas tipažas jau dabar neveiks. Tai ką, gerbėmė, aš atsiprašau, iš tikrųjų jau karo metu geriausias sprendimas, visi parodys savo veidus. Taip, nu, gerai, kad karas ne pas mus, bet dėl to, kad karas vis dėl to vyksta, mes irgi labai gerbėmėjai daug ką matom. Aš sakau, šiandien taip, ačiū visiems, ačiū. Batka skambina. Ne, iš tikrųjų, aš sakau, aš dažniausiai telefonų nepalieku, bet gavusi taip, kad aš vat įbėgau, įsimečiau vat švarką su telefonu, neišjungęs, o kai pamačiau, dar sakau, nu, gal sakau, žmonės žiūri, aš irgi esu skambinęs kolegai Tomui Čyvui savo laiku, kai jis Kauniečiam LT darė transliaciją. Vat, labai emocingai ten kalbėjo, tik viena problema, mikrofono nebuvo įjungę. Tai aš per visom įmanomom priemonėm irgi bandžiau prisiskambint, parašyt, kad gerbėmėjai mikrofoną, aš irgi galvojau, kad kažkas įvyko. Nes buvo tokių dalykų, buvo, kad man skambino Vitalijau, kur garsas, nes nu, kažkaip žmonės neparašė iš karto. Tai ką? Kodėl liaudis myli diktatorius? Ne, nu mes jau apie tai kalbėjom. Gal mes jau nesikartokim už praeitą savaitę. Tai ką, šiandien penktadienis 13. Tikiuos maloniai pabendravom. Manau, kad vasaros sezonu mes savo pasimatymus kelsim vis dėlto arba į darbo dieną, arba į naują aplinką. Vat, nes norisi kartais ir gamtą. O šiandien ačiū, kad žiūrėjot. Vaizdo įrašų galima bus pasidalinti, galit jūs tai padaryti, jeigu norit. Dar aš esu parašęs aprašymę dėl komunikacijos, nes Facebookas galutinai prarado pasitikėjimą. Aš dabar jau Facebookas, tarp kitko, net ir ukrainiečiai dabar šiandien jau per televiziją irgi pasakė, kad Facebooko elgesys tapo keistas, nes jie blokuoja dabar jau tuos, kurie pasisako jau už ukrainiečius prieš karą. Aš buvau užblokuotas už tai, kad pasidžiaugiau, vat, kaip gražiai rausvai atrodė Rusijos ambasadorius Varšuvoje, ne per seniausiai, gegužės 9. Tai va. Taigi, pagrindinė komunikacija keliaus į Twitter, į Telegram ir visą kitą. Taigi, ačiū dar kartą, kad žiūrėjot, geros savaitgalio ir iki brangieji ir brangiosios.